Esame nacionalinėje Martyno Mažvydo bibliotekoje, kur nuo balandžio 6 dienos eksponuojama vasario 16-osios nepriklausomybės akto originalo faksimilė, o kartu su ja ir įvairūs susiję dokumentai. Bibliotekos darbuotojos, kurios galėtų daugiau pristatyti, kągi čia lankytojai kartu su nepriklausomybės akto faksimilė mato po stiklu. Greta mane stovi Jolita Steponaitienė. Informacijos išteklių departamento direktorė. Labadiena, Jolita. Labadiena. Kaip šitie dokumentai susiję su signatarų profesinė veikla arba gyvenimo tam tikromis aplinkybėmis pateko į biblioteką? Ar kiekvienas iš jų, tarkime, turi tokią istoriją? Šitų dokumentų patekimas į istoriją, į biblioteką, tai yra irgi Lietuvos istorijos, bibliotekų istorijos, atminties institucijų, ta tokia... Dabar jau žiūrint iš laiko perspektyvos ir romantiška, ir labai įdomi, kažkuria prasme gal ir net detektyvinė istorijos dalis, nes aš manau, kad daugelis ypač jaunosios kartos mūsų lankytojų ir skaitytojų tiesiog nežino, kad iki 1963 metų nacionalinė biblioteka, tuo metu valstybinė, centrinė, respublikinė ir visai jinai vadinosi, buvo Kaune. Biblioteka ir įkurta buvo Kaune 1919 metais ir per tą laiką kaip formavosi fondai. Formavosi visai. Buvo nepriklausoma Lietuva, tai buvo paprasčiau ir biblioteka kitas funkcijas šiek tiek vykdė, to tokio rankraštinio paveldo nebuvo sąmoningai daug kaupiama, bet ateina 20 amžiaus vidurio perturbacijos, okupacijos, karas ir tada budrių bibliotekininkų dėka, o konkrečiai tuometinio direktoriaus Juozo Rimanto, į biblioteką buvo sutelkta labai didelė dalis to būtent mūsų atmintinio paveldo. Sovietinės valdžios buvo direktorius davė tokį pažymėjimą rinkti ir išsaugoti bibliotekoje be šeimininkų pasilikusias bibliotekas. Ką tai reiškia tais laikais? Tai buvo labai daug tiesiog pasitraukusių mokslininkų, politikų, veikėjų į vakarus. Buvo labai daug represuotų žmonių, išsiųstų į rytus, o bibliotekos... be savininko. Tai ir iki šių dienų mus pasiekė archyviniai palikimai, pavyzdžiui, Juozo Urbšio, kurio archyvą Mašiotai, rašytojo Prano Mašioto šeima, po karo perdavė bibliotekai. Mus pasiekė Kazimiero Bizausko dokumentai. Buvo perimta iš kai kurių valstybinių institucijų, pavyzdžiui, Mstislavo Dabužinsko iš Dailės technikumo Kaume. Kazimiero Bugos, Liudo Giros archyvose, kuriuos mes turim, nes tai buvo laiškai arba tiem žmonėm, arba iš tų žmonių gauti. Ir tai kiekvienas dokumento tas kaupimas, jisai turėjo savo istoriją ir dažniausia tokia, nu, kaip pasakyti, įdomią ir labai daug kur nutylėta. Natūralu, kad ta karta, jinai rašė daugiau ranką ir dokumentų daugiau ranką gavosi spausdintų, jo labiau, kad aš bent jau mano asmeninė nuomonė, kad rašydama ranką, tu daugiau įdedi širdies iš tą reikalą. Kartu su mumis čia parodoje ir Rima Dirsytė, retų knygų ir rankraščių skyriaus vadovė. Rima, jūs esate tas žmogus, kuris atrinkote šitus dokumentus, konkrečiai šitus, kodėl atrinkote tos, kurie čia yra? Iš dokumentų gausos stengiamės atrinkti tos dokumentus, kad, kaip jau minėta, atspindėtų ne tik tą patį ir aktą, ir galbūt tas aplinkybės, bet ir pačius signatarus ir jų gyvenimą, jų tolesnį galbūt gyvenimą po akto pasirašymo. Keletas su Smetona susijusių dokumentų, tai visų pirma, gal rečiau, mažiau matyta jo paties nuotrauka. Jinai yra saugoma žurnalo Kardas redakcijos archyve. Dar vienas kitas Smetonos raštas. Okay, jeigu pasižiūrėsime nepriklausomybės aktą, tai pirmasis parašas yra Basanavičius. Yra du signatarų archyvai, vienas yra Basanavičius, kitas Kazio Bizausko. Nacionalinėje bibliotekoje vis dar galima pamatyti ne tik tai nepriklausomybės akto faksimilę, bet ir, kaip jau čia buvo minėta, susijusius dokumentus, tai laukia, ateikit, domėkitės.